Galvojom, bus romantiškas išvažiavimo video, o dabar einu tiesiog stoglangį uždaryti, nes nuplėšiu. Nu va, išvažiavom iš savo rojaus kampelio ir išvažiuojam iš Kroatijos po biškį. Nu, bet sugrįšime nieko. Bet sugrįšime tikrai dar turim ką čia pamatyti. Dabar jau žinom visokių dalykų, kaip geriau, kur geriau, kas geriau ir taip toliau. Tai grįšim dar stipriau pasiruošę viską pamatyti ir pasimėgaut likusią Kroatijos dalim. O žinoma, kelionė pati tai nesibaigė tikrai. Dar likę 2 arba 3 dienos kelio. Tai dar manyčiau, kad bus juoko. Keičiam draugai maršrutą 5 sykius, nes galvojom, kad važiuosim to keliu, kaip atvažiavom su visais mokesčiais ir viskuo. Dabar truputėlį keičiasi planas, nes prie Kroatijos Slovenijos sienos yra pradėjus mums važiuoti, parodė, kad jau yra 37 minučių kamštis. Dabar pažiūrėjom dar kartą, biškį arčiau privažiavę, kur jau beveik toj vietoj, kur mums jau reiktų keisti maršrutą. Tai jis dabar jau yra valandos laiko, tenais eilutė, ta prasme, nu, 1,2 kilometras, bet tu ten sėdėsi valandą. Tai pagalvojom, kad mums truputį gaila mūsų sankabos ir savo kojų, tai pasirinkom kitą maršrutą, važiuosim per maždaug milą šalių dabar, bet tas kaip ir gal nieko tokio, nes tas kelias visas turėtų būti be mokesčių. Kas mums irgi nėra žiauriai blogai, nes, nu, nėra mokesčių, pirmas dalykas. Antras dalykas, keliais su mokesčiais yra truputį toliau kilometrais, bet rašo mažiau valandom. Bet, kas svarbu žinoti, yra, kad mes važiuojam 100 km 105 jau max. Ta prasme, nu, lenkime ten, aišku, daugiau paspaudė, jeigu nori kažką, bet šiaip stabiliai statom 100 ir viskas, nes, nu, suprantam, kad mašinai pagal garsą čia yra labiausiai patogus ir geras. Ir palei kurą. Jo, ir palei kurą ekonomiškiausias greitis. Tai nenorim jos drožti. Kaip man dabar šiandien? Gabriel. Kaki. Toliau važiuoti, toliau. Ne toliau ar toliau? Už tiltų. Čia, aš manau, čia. Atsakau, nežinau. Aš manau gerai. Taip, ne, čia reikėjo turbūt. Ne. Ne ten dabar. Pažiūrėk dabar, važiuosim. Nu tai ko tu klausai? 30 kilometrų. Nu tai turbūt taip. Ko tu klausai tada? Nu tai nes aš abiejų nuomonės klausiu. Nu tai va, kas pasidaro? Lėkiam tais kaimukais, belenkaip išalkom, sustojom į Kauflandą, apsipirkom, keistuolišką pardė, viskas ištaškyta per visus galus, ta prasme, net nesuprasi, kodėl Sprite'ą gėrim, žodžiu, vienam gale, Coca-Colos kitam gale. Tai kažkaip viską susiradom, dabar va tokia mini pietukai, mini užkandėlė aikšteliai, va labai taip gražiai, bet čia važinėjom tokiuose kažkokiuose per kaimukus, tai net nelabai kažkokių tokių restikų ar kažko, ar greito maisto, kad pasimt kažką nelabai yra, tai tiesiog va pasiėmėm porą daržovyčių ir damušim savo likučius, ką turim, su mozzarella salotėliam. Gabrielė sakė, valgysim iš puodą, tai aš jau noriu pamatyti, kaip tai atrodo, nes indeliai vat yra figų pridėti, suprantat, tai valgysim iš puodo. Va toks pasienis. Ir ten vidury upės. Mums liuks gal. Mane. Pravažiuokit upę, sako, va ir
jūs esate jau Vienijoj. Slovenijoj. Vizę magnetuką nenupirkau. Kroatija sako varykit. Slovenija sako parodykit pasikus. Parodam pasikus, jau yra, bet tiesiog aš žinau, ką Monika galvoja, Monika žino, ką aš galvoju ir mes abi galvojam, kad tuoj paprašys mašinos doko. O juose tai kategorija 8 vietų keleivinis mikroautobusas. Ups. Bet jis taip pažiūrėjo per langus, Jo. pažiūrėjo į mašiną, pažiūrėjo jam kažkas. Sudomino šiek tiek, Jo. bet galvoja, ai, Važiavom po Sloveniją į kažkokią Tauragę važiavom, pažiūrėkit. O ne? jo. Nu dabar nuo 1:1. Va, Pizė vaikučių Tauragiai. Ko čia Tauragiai, kažkokie portugalai ar kas čia? 15:29 skirtom Kroatijos Slovenijos sieną. 15:38 kertame Slovenijos Vengrijos sieną. Jau to šalis maišos. Kai jogėlės traiškom. Raiškom tas šalis. Bet čia va gal reikia vienietę pirkt, ką? Galima pabandyti, manau. Žodžiu. Apsigydėm vietom. Aš čilinu. Gabrielek. Biški pavažiavom. Pem. Biški pavažiavom tais nemokamais keliais ir, nu, lemba biški ten, nu, aišku, faina, biški pamatai to gyvenimą žmonių. Kalnas pakalnė, miestelis po miestelė, ten 70 pavažiuoji, 90 pavažiuoji minutę. Ir vėl miestelis, vėl stabdai, vėl 50, nu tai biški nesąmonė. O dabar įsukom į Vengriją ir paėmėm vinietę, žodžiu, ir dabar vat, čia nėra niekur aplinkui magistralės, tik va tokie va laukai biški jau kaip Lietuvoj vaibelis. Tai va dabar biški dar pavažiuosim tais kaimukais, kaimuzėliais, va tokiais kosmodobija. Ir tada įsuksim į magistralę. Vinietė kainavo 10 eurų, tai normaliai. Monika surado tokią nakvynės vietą. Mums realiai Austrijos nereikėjo, bet jinai surado tokią fainą nakvynės vietą, kur yra Austrijoje. Bet, ta prasme, maždaug 5 minutės nuo sienos nuvažiavus. Tai dabar tiesiog mes važiuojam į Austriją. Pamiegosim 2 kilai nuo sienos ir rytoj vėl grįšim. Tai kadangi mūsų vinietė baigėsi, tai dabar važiuojam tokiais vat keistais keliais pasienio. Tikrai kažkokiais tokie, ne? Kažkaip nejaukiai čia. Čia gal kokius pabėgėlius laiko tose namukuose. Čia kalėjims? Ką? Čia kalėjims koksai, aš nesuprantu. Gali būti, kad tikrai sulaiko. O ko čia gali nelegaliai kirsti sieną? Nieks. Europą. Žmonės vidoj. A ne? Kažkaip taip žiauriai įdomiai biškai nustojau filmuoti. Įsigandom. Nes kažkaip restricted area. Pabėgėliai tiesiog. Jėzus, kažkaip pabėgėliai namukuose, tuose konteineriuose uždaryti. Va ten yra normalus pasienis. Va ten. Nes, bet kadangi mūsų vinietė pasibaigus, mes važiuojam va tokiu keliu. Tikrai nepirksim vinietis dėl 5 kilometrų ir vienos nakvynės. Ir miestukas, žinokit, tokia įdomesnės energijos. Karinių mašinų kažkokių. Čia visas miestas atrodo mieg 5 valandą, o mes čia su tokiu traktoriu važiuojam. Jo. Ir budinam visus. Nori degalinę? Jo, reikia bulkos. Važiuojam į degalinę. Bulkos. O užtat kuras austriškom kainom jau 1,8. Suprantat, Monika pavarga jau. Neduoda man vairuoti. Sako, nu ne, ką čia 100 kilometrų jau. Dabar tiek pavargo žmogus. Sako, aš noriu verkti jau. Ir virksnoja, viskas blogai dabar. Nu? Man tiesiog atrodo, kad mes tiek čia važiavom į kitą respubliką ir net nenuvažiuosim ten, nes ten bus kokie nors purvynai. A tai tu nepažiūrėjai, kai aš man važiuoju?
Ne, tai pažiūrėjau, va tai ką tu prižiūrėsi, oro sąlygas. Tai kokį man čia dabar gatvę reikia sukti? 100 metrų į kokią gatvę čia į tą sieną? Atsiprašom, kad taip sustabdėm. Va, prie tvarto. Va, tvartai. Kodėl tiesiog nei vienas žmogus mane tai neramina? Nes Monika čia yra tiesiog ramiausias pasaulio miestelis, jie eina miegoti 5 vakarą. O čia tokie jie turi dabar apdovanojimą jau? Prisižiūrėjai? Čia yra ramiausias pasaulio miestelis. Gineso rekordai. O babutės, gerai, babutės visai neblogai. Saugumo ženklas. Ai, ne, babutė. Ai, ne babutė. Svai babutė. Svai babutė. Ai, ne. Va, žiūrėk, biški yra žmonių. Mes tiesiog į Kryžių kalną važiuojam. Taip atrodo, jo. Į Kryžių kalną nuo Šiaulių. Kur čia yra ta miegalkė? Miegalkė. Va. Važiuojam laukais į miegalkę. 8 minutės liko. Iki miegalkės. Blemba. Va, Monika jau toks nuobodžiavimas yra. Aš tiesiog nebežinau, ką bedaryti. Šlangen. Šlangen. Ai, ne šlangen. Kai gerai, kai tą vokiečių mokė. Easy, ne? Ai, ne dviratininkė. Eine pieva, 2 pieva. Eine Pieven, 2. Wo? Eine Dviratininken. 2 dviratininkai. 2 Dviratininken. Eine Krūmen. Eine Krūmen. Eine Automobilin. Eine Saulės panelin. Žiūrėk, kad nebūtų eine Stirnen. O dieve. Žiūriu. Žiūrėk. Einen sudžiuven kukurūzenlauken. Ja. 2 sudžiuven kukurūzenlauken. Aš dar tokia tai nesu girdėjusi. O kokia aš esu girdėjus, kaip O pagalvoju. kokį tu esi? Neatrodo, kad tas miestelis toks pastatytas, tos mašinos plasmasinės, iš tikrųjų butaforinės tokios namai irgi tik fasadas kartoninis pastatytas, kad va, turistai atvažiuotų. O, kempingo ženklas. Kad turistai atvažiuotų ir tada juos čia suvalgytų. Gal bent vienas vaiks pasirodyti, bent vienas žmogus. Nu va, atvykom pagal tos ženklus kelio. O tokius per visą miestą pavarstytus. Va. Ai, ten gal. Pasistatėm tam savo kaime mašiną. Dabar einam į kažkokią tai visų labai rekomenduojamą sidro gamyklėlę. Alaus. Mes tikimės ras sidro. Mes tikimės rasti. Mes alaus taip... Jo, tai... mėgstam, bet... Palauk, kažkur čia reikia nusukti, to reikia pažiūrėti. Va tiesiog, va taip Austrija gyvena. Čia yra bulvė su česnakais. Pasiėmė. Ir čia yra kasa. Susimokė. O Jėzau. Aš tai dar taip nemačius. Dievin. Tiesiog Maks miestelis. Nu, Maks. Viskas iki paskutinio plauko yra taip tvarkinga. Labai. Žiauriai viskas tvarkinga, žiauriai tiesiog, nu, net žolytė daugiau neišdygus negu priklauso. Norėjau tą pat sakyti, paskutinę žolytę su šaligatvio kraštu. 9 laipsnių. Ir ne vieno žmogaus, ir net baisu garsiai kalbėti. Noris taip kažkaip biškai.
Keiščiausias nutikims, ne? Pažiūrėkit, kur įėjom. Tiesiog va taip. Jau atrodė, kad tai kažkokia... Jau galvojom, kad mums toj bus blogai kažkas. Kaip kaime pas močiutę savo. Ir gavom kažkokią laus, kurį tiesiog visi belenkaip gyrė. Ir sakom, kodėl čia taip tylu, sako, nu labai mažai žmonių. 600 O šiandien yra penktadienis? Jo, šiandien penktadienis. Mes galvojom, nueisim čia į tą brewery ten. Bus žmonių. Visi sėdi tenais, alutį geria penktadienį. Jie užsidarė. Jie gezai ruošia, nieko nėra, jie ruošias kažkam renginį rytoj. O tiesiog, va, čia sėjam. Ir čia turi būt tas baras. Jo, brewery. žiūrim, kur čia tas baras, Stovim. yra kažkokios malkinės. Kaip tikrai kaime užtvarta, tokies biški atrodo dalykai. Kas čia vyksta? Prie gražiausio saulėlydžio ever. Dėl to visam kaimelį taip tylu, nes tiesiog vyksta pačiam jo krašte futbolas. Ten Visi, sakė, 600 žmonių miestelį, tai maždaug 100-200 iš jų čia. tikrai yra čia. Žiūri, gerai miegojom. Ta prasme, čia kažkaip tai vėsu buvo, tikrai tokioj vėsumoj labai seniai miegojom. Ir pilnai oro užteko ir, tiesiog, įsimiegojom belenkaip gerai. Vakar dar vakare nenorėjau filmuoti, bet užsukom čia priešais, visi kemperis rekomendavo, kad žodžiu yra tokia moteris, kuri savo homemade produktus reklamuoja. Nereklamuoju, o pardavinėjai, jinai daro viską. Iš pati, žodžiu, pradedant nuo visokių sirupų, iki marmeladų ir iki visko tiesiog, ką galima įsivaizduoti. Jinai ten net rankų kremą padaro iš ten visokių augalų šaknų, tenai žiedų ir taip toliau, žodžiu, kažkas nerealaus. Tai mes sakars jau kokią valandą laiką tiesiog žiauriai gerai angliškai kalbėjo. Kažkada dirbus ten turizme kažkur ir visko atsisakius. Ir atvaris va šitą kaimelį gyventi ir sako, ir jinai jai žiauriai gerai, jinai neskaito, nežiūri žinių, neskaito ten laikraščio, aišku, domis kažko, bet jinai neekspauzina savęs labai visoj medijai ir atsipalaidavus gyvena, rūpinas ančiukais, gyvūnais, namais ir daro visokius dalykus iš gamtos. Ir ką aš žinau, ir jinai laiminga, ir jinai patenkina, tai mums papasakojo tokių visokių dalykų, ir mes ten, ta prasme, tikrai unikali asmenybė, žiūri gerai pašnekėjom vakar, davė paragauti ten visokių rožių dalykų ir prisipirko mes visokių, tokių iš jos dalykėlių. Čia yra levandų rankų kremas, irgi jos padarytas, čia ne jos, čia yra, kas toksai? Elderflower kažkoksai gėrimas spiritinis, kaip vodkė, bet su skoniu. Ir čia yra figų marmaledas, uogienė. Tai viską daro pati, žodžiu. Tai čia toks kaip ir jos, jinai irgi prižiūri šitą visą kempingiuką mini. Tai čia kaip ir toks jos darbo paremimas, bet kaip ir kartu prisidėti turbūt prie viso šito kempingo dalykiuką, nes jisai nemokamas, aukų dėžutė. O dabar Gabrielė pripildė dušą, aš dabar ruošiamės jau išvažiavimui, dedamės visas šmutkės. Kaip maždaug rytais atrodo mikras, kiekvieną rytą, jeigu dar nerodėm. Biški šiukšlių, biški to, biški ano, rankšluosčiai džiūna. Ir susidėsim viską, kad neduštų. Ir mačiau, kad žiūri daug šiukšlių ant žemės, kaip ir visada. Tai reikia išsipurtinti, išsišluoti. Čia nuo to nepabėgsi turbūt. Ir judėsim, ne? Užsuksim į tą kepyklėlę ir judėsim. Tau džemperį. Tai va. Ir pirmas sykį, atsidarėme savo puikuosius džemperius, nes yra tikrai vėsų šiandien. Dar Gabrielė galva ypatingai išsiplovė. Šiaip, aфигенė džempai, ta prasme, jie tokie
švelnus. They prefer the old camping cars from 90 or 80 because if there are a problem, you can still repair it, maybe in your home or in a small, you know. Yeah. But Exactly. the new ones, first of all, they're very expensive and Exactly. This one is the newer model, and we were considering it because obviously this one is 24 years old, and that one would be like 10, 14 years old. But then it has all this complicated engine and stuff, and it gets broken down very often. And this model is just really, it doesn't die. Everyone's talking that you can fix this car with the Screwdriver. yes, with screwdriver and hammer. And when you travel, I'm sure you will find an old, I say, a Werkstatt, you know, a place where they can repair it. Yeah, of Yeah. course. And especially in the Eastern Bloc, you Yeah, know, yeah, because yeah. they still know how to do. But with the new ones, It's complicated. then you Yes. have to call somebody. And Yeah. Parts. Atėjo dar kartą ta moteriškė. Sakė, labas rytas, kaip mėgojo, tratata. Sako, aš jums padariau, ką jin ten tokį, kur vakar davė paragauti. Rožių sirupo. Rožių sirupo gėrimo. Iš tikrųjų, rožių žiedlapį ten rodė ir ten dar kažko ir va sako, čia jums suvenyras. Ir dar tada sako, gal norit kiaušinių pusryčiam? Nu, žiauriai miela, ta prasme. Aфиgiena. Melekas. Žiauriai. Ta prasme toks, išskirtinis experiences miegojimo kažkur. Kažkoks miestukas tasai, jinai sako, kai aš atvažiavau į šitą miestuką, galvojau, kad čia yra 50 metų atgal, bet aš dabar suprantu, kad čia yra ir 50 metų atgal, ir 50 metų į priekį, nes žmonės vėl labai ieško va tokių ramių vietų, pailsėjimo nuo to lėkimo miesto didžiulio, nuo to tempo nenormalaus ir va tokio sustojimo, va visiškai, kur gatvėje noris šnabždėti, nes atrodo, kad negalima garsiai kalbėti. Tai va, tai labai geras. Labai gera energija tiesiog čionais, tai rekomend. Tiesiog kodėl tokie mėly žmonės šitą miestą, va čia dabar buvom kirtiklėliai, kur tokie tiesiog, jau jai kokie 78 jaučiu metai, tokia bubulytė Jėzus Marija ir daro jinai tas bandeles, tas kavas, Jėzus, čiut paeina, jau to pieno atsinešti iš kito kambario užduotis, žiauriai cute, labai. Čia va matosi jau Bratislava, mes dar Austrijai važiuojam. Tai iškėlėm teoriją, kad žmonės, kurie iš tų kaimukų, jaunesni, pavyzdžiui, ar, nežinau, ten ir paprasta amžiaus, visų amžių. Tai reiškia paprastas amžius. Nežinau, 40-50. O koks nepaprastas tada? Jaunesni, turėjau omeny 20. Jaunikliai tokie. Ir yra jaunikliai, paprasti ir seniorai, šitaip? Taip, man yra jaunikliai, normalūs žmonės, tai yra nuo 30 iki 50, iki šiam dar. Ir tada yra seniorai. Ir tada yra nelabai normalūs, ne? O tie labai jauni arba labai seniai yra nelabai normalūs, ne? Ne. Jie tiesiog... Kitokie. Taip, jie jauni arba seni. Nebeliek žmogaus, ne? Jis kitoks. Senas arba jaunas, laikyk kavą. Taip. Aš dar nemanau, kad aš esu normali. Dar plus kokių reikia 7-10 metų kokių dar. Kad būtum normali. Ir tada tapsiu normalus žmogelis. O dabar esi kokia? O dabar esu tokia, bla. Taip.